Let's Invest. Ramiai ir užtikrintai auginkite kapitalą. Tinklalaidės 35 į pensiją rėmėjas ir partneris sutelktinio finansavimo platforma Let's Invest. Let's Invest ekspertų komanda padeda privatiems asmenims bei įmonėms pasyviai įdarbinti laisvus pinigus su konservatyvia rizika. Klausėte kaip? Drauge su profesionalais investuojant į išskirtinius projektus. Projekto atranka bei priežiūra rūpinasi Let's Invest komanda, o investuotojų lėšos visuomet yra apsaugotos įkeičiamų nekilnojamųjų turtų. Noriu tik priminti, kad pinigai, kurie nedirba, nuvertėja, tad visada apsimoka juos įdarbinti. Jei nežinote, kur ir kaip, jums padėti gali Let's Invest ekspertų komanda, susibūrusi tam, kad investuoti būtų paprasta visiems. Let's Invest. Ramiai ir užtikrintai auginkite kapitalą. Sveiki, visi tyčia ar netyčia užklydę į mano tinklalaidę. Aš Indrė Kavaliauskaitė ir mes čia kalbam apie investicijas ir apie tai, kaip susikurti savo saugią ateitį. Ir ta saugia ateitis turbūt neįmanoma vien finansiškai, ją atribojus nuo fizinio saugumo ir nuo ne tik ekonominių sviravimų, bet geopolitinių grėsmių. Tai esu labai dėkinga, kad šį rytą sutikot prie kavos pasikalbėti ir dar į svečius pakvietėt su manim. Lietuvos kariuomenės gynybos štabo J7 už karinį rengimą ir pratybas atsakingos valdybos viršininkas, pulkininkas Eugenijus Lastauskas. Ačiū, Indrė. Man tai atrodo, žinai, aš pirmą dalyką, kur pasakysiu, man taip atrodo, nors strateginės komunikacijos departamentas dabar ne mano tarnybos vieta, bet žinai, kaip piliečiai ateina į kariuomenę, tai negali kariuomenė sakyti, ką pakvietė į svečius. Nes viskas, kas yra aplink jumis, yra už jūsų pinigus ir jūsų labui. Tai žinai, tu negali savo investiciniam objekte atėjęsdavo sakyti, kad čia svečiuosi. Bet labai gera tema, aš tik atėjus, mane pasitiko Indrė irgi. Ir kalbėjo, kaip sako visi, aš sakau, noriu kalbėti šitą temą, kad gink Dieve nebeieškoti ten kažką ne taip daro, kad pasakykit, ką čia reikia keis daryti. Vienit, kalbėt, ką galim nebent geriau padaryti. Ir sako taip, bet kartais dabar būna, žurnalistai ateina ir klausia tokių dalykų, kur, sakom, negalim pasakyti, dėl to, kad tai yra paslaptis, negalim priešui atiduoti šitos informacijos. Ir jie irgi sako, bet čia už mokesčių mokėtojų pinigus, čia mes turim žinoti teisę. Tai ne, gal aš svečiuosi ir ne viskas, kas už mokesčių mokėtojus, priklauso mokesčių mokėtojams. Tegu ekspertai, specialistai ir profesionalai daro ir kviečia į svečius. Čia, man atrodo, čia labai šviesus. Mes prieš tai jau kalbėjom, žinai, aš kaip galvoju, kur yra iššūkis, bet čia vėlgi aš kaip galvoju. Yra keletas dalykų, žinai, man atrodo, fundamentaliai, kur yra dabar, žinomas žmonijos istorijos, kokius žinom, taip galim kažkaip pasižiūrėti kokius 5000 metų, ne, Šumero Kado civilizacija turbūt, kad seniausia, ką mes galim ten atspėti. Tai 5000 metų arba žmonėm trūko dviejų dalykų. Ten gal daugiau trūko, bet du dalykų, tai kalorijų ir informacijos. Žinai, visą laiką kova buvo, kad kuo daugiau kalorijų, nes, žinai, didžiausia problema trūksta, žinai, ir badas, ir iššūkis. Man atrodo, ir taps pats su informacija, žinai, tu nori kažką paskaityti, sužinoti naujo, tai tu turi eiti į biblioteką, žinai, arba keliauti į didelį miestą, Simonas Daukantas iš Papilės atėjo, žinai. O dabar paskutinius 50 metų, aš, pavyzdžiui, dar augau tam laikotarpį, kai mačiutė, kai sakydavo pasitaisęs, Radviliškai, tai reiškia vo. O taip, gerai. A dabar jau jeigu Indrė pasakys pasitaisęs, tai jau, žinai, nelabai man jau pasako pasitaisęs, tai jau nieka gera, žinai. Tai man atrodo, kas atsitika, žinai, mes dabar esam tam laikotarpį kaip kalorijų per daug. Ir tas pats yra su informacija. Žinai, informacijos, jeigu buvo seniau visą laiką trūko, tai dabar, mano manimu, informacijos yra per daug. Dabar ką darom su kalorijom, tai stengiamės neryt. Nors sako, žinai, man... Sportuoti, neryt, sveikai valgyti, ne? Rinktis, ką valgom, žinai, labai pasižiūrėti, kada, kiek ko valgom ir kartais gal ir dietos pasilaikyti kažkokios tai. Tai man atrodo, šita analogija labai artima turėtų būti ir informacijai. Žinai, kur ar iš tikrųjų visada viską tau reikia žinoti. Ir aš, pavyzdžiui, kartais galvoju, ten kaip žmonės pradeda klausinėti kokią
nu va tenai dabar pavyzdys kažkas ten, ar ten Ukrainai užėmė 100 metrų, 200 metrų. Viešpatė, negi tau nėra daugiau ko užsimti. Ką tavo žinojimas, mano supratimu, žinojimas turi transformuotis į veiksmą. Jeigu žinojimas nesitransformuoja į veiksmą, tai yra pletkai. Tai dabar, kas ten, kur atsitiko tuose procesuose, kurių tu neįtakoji. Ir mano bičiulis Arnoldas, galingas investitorius Jungtinėse Amerikos valstijose, didelės investicijos, sako, aš labai riboju informaciją. Nes jeigu aš negaliu šitų dalykų įtakoti, kam tada? Ir kam tada ypač varginti save tą informaciją ypač negatyvę. Sutinku. Žinai, antras dalykas, kur mes dažnekėm ir sorry, aš biškį tokį monologą, bet iššausiu kelias. Labai gerai. Tai čia ir norim, tam ir esam. Turim eterį ir žmogų, kur informaciją galim girdėti. Ir jeigu ką sakysi, stop, aš nepertraukiau, aš pertraukiau. Man atrodo, antras dalykas, kur yra labai svarbus, žinai, mes gyvenam kapitalistiniai visuomeniai. Kapitalistinės visuomenės Adamo Smito, kaip suprantu, konceptas yra darbo pasidalymas. Savaržėlių tas pavyzdys. Ne? Tai, ir specializacija reiškia profesionalumą ir produktyvumą. Ir mes pasitikim profesionalų. Mes gydytojų pasitikim, kai ateinam pasigydytis. Tai ir ko gero... Gal truputį sustabdysiu su gydytojo pasitikėjimu. Gal mes pakeiščiau, šiaip daug kas pabaigęs mediciną, parodytų savo pažymėjimą ten, kad baigiau, mes tikėsim, kad jis gydytojas, bet ar tikrai pasitikėsim, tai nebūtinai, nes ne kiekvienu gydytoju, kuris baigė, tu tiki, kad gydytojas, bet nebūtinai pasitikė jo visais sprendimais. Ir man labai norėtųsi, kad mūsų kariuomenė būtų ta, dėl to ir norisi, kad kalbėtų žmonės, kurie suteikia ramybę, kad visi ne tik tikėtų, kad jie yra su uniforma, bet pasitikėtų. Aš, pavyzdžiui, pasitikiu. Bet, žinai, aš kaip galvoju, kad tas, net jeigu gydytojų kažkurioje vietoje nepasitikim, vis tiek kitos opcijos nelieka. Jeigu turi galimybę, eini pas kitą. Jeigu neturi, klausai to, kuris pasakė. Nes kitos opcijos, man dabar prietėlis labai žinomas akių gydytojas Almantas Makselis pasakoja, sako, žiūrėjo mano akis ir jis aiškina, kaip akis veikia. Žinai, sako Almantai, aš tos ekspertizės tavo 20 metų, 10 000 valandų neperimsiu, nesuprasiu. Tu negaišk laiką, sakyk, ką reikia daryti, aš padarysiu taip, kaip tu pasakysi. Tai man atrodo, dar čia vienas toks svarbus elementas, tais pasitikėti ir žinai, ir sakau, mano manimu, tų žmonių, tas toks kartais bereikalingas informacijos, gražu, kad domis, bet ar neverčiau tą laiką skirti, žinai, šeimai, tarpusavį, savo reikalų, galų gal investicijom, kaip sakėm, pagalvojam apie finansinį, negu kažkokiais dalykais, kurių tu ten neįtakosi. Ir man labai graži mintis apie tą ramybę. Žinai, aš kur galvoju, kada amerikietiška konstitucija įrašyta, žinai, žmogus siekia laimės, pursuit of happiness. Man atrodo, laimė tai yra, ką aš esu katalikas, ką bažnyčia sako, palimėkime vieni kitiems ramybės. Tai tik tai ta, gal žodis ramybė lietuviškas kartais man bent jau asocijuodavo su tokiu, žinai, neveiksnumu, žinai, angliškai peace biški skamba ramiau, biški kitaip, kitokią reikšmę turi. Tai bet man kur atrodo, žinai, ta ramybė ir ypač vidinė ramybė, jinai susijus, ne tiek su išorės veikla, kiek su protu tavo. Tu gali būti mūšio lauke, Dovydo psalmė. I shall not afraid as I walk through the valley of death, you will comfort me. Tai aš nebijosiu, net reidamas slėnių tamsiausio, aš nebijosiu, nes tu šalia būsi. Tai ir nuo tikėjimo, nuo to, ką aš tikiu. Ir ar tikiu tikėjimu Dievu, arba tikėjimu bent jau mažesniam, tai ką aš darau, prasme savo. Tai man atrodo, tie dalykai yra tokie fundamentaliai svarbus. Prieš priimdama sprendimą investuoti per Let's Invest platformą, man buvo svarbus keli aspektai. Pirmas, kad mano rizika būtų kuo mažesnė. Let's Invest siūlo labai konservatyvią riziką, užtikrintą įkeistų nekilnojamojo turtu. Kad turėčiau su kuo pasitarti, čia jums padės profesionalai, ir kad viskas būtų paprasta.
Jūs padarote bankinį pavedimą iš savo sąskaitos, įgyvendinus projektą, jūsų investuoti pinigai ir palūkanos sugrįš atgal į tą pačią sąskaitą. Tai į mano klausimus visus buvo atsakyta, pasižiūrėsim, kaip man pavyks su pirmąją 10 000 investiciją. Toliau investuosim daugiau. Ar yra kažkas, pradėjom kalbėti apie tą ramybę, kad žmonėm paprastiem pavyktų lengviau susikurti kažkokią ramybę ir pabėgti nuo to informacinio triukšmo, kuris jau kartais nebežinai, ar čia yra reali grėsmė, ar tiesiog tas visas fonas, kuris atsidarius, nenoriu aš skaityti dažnai portalų, nes ten atsidarai, tam triukšme nebesupranti, ką, kodėl, ar jau čia tokie, net nemėgsti savo tos būsenos, kur perskaitai ir gal... Taip. Čia ko gero toks, 6 skaičių piniginė išraiška klausimas, žinai, bet mano taip sąžininkai pasakysiu, žinai, kas nupirko. Vat kai mes pradėjom šnekėtis ir tu sakai, važiuok, aš noriu tą daryti laidą dėl to, kad noriu nešti ramybės, kad noriu suvienyti, kad noriu, žinai, nuraminti. Man kaip atrodo, keli dalykai, kuriais aš vadovaujus. Pirmas dalykas tai dieta. Žinai, ar man iš tikrųjų reikia va šitos ten neigiamos žinios, nes ar iš tikrųjų man reikia dabar 2 naujienos, ar man būtinai reikia va to, žinai, ar ten kažkur kažkas kažką padarė. Tai čia kaip valgom, žinai, kiek galėjau taip stengtis, žinai, sakai, iššūkis, Jerunda sako, kaip nevalgyti po 18 valandos, iššūkis kaip po 20 nevalgyti. Tai va čia, žinai, tas pats irgi, žinai, taip pasižiūrėti, gal va šito aš neskaitysiu, šito šaltinio, šito žmogaus arba šitos naujienos. Yra toks, tarp kitko, Sokrato filtras. Jeigu aš gerai atsimenu, aš pabandysiu pasakoti. Ateina žmogus pas Sokratą ir sako, žinai, aš noriu tau pasakyti naujieną. Sokratas sako, palauk. Sako, ar ta naujiena tikrai tiesa? Tikrai, žinai, 100% kad tiesa. Sako, nežinau. Aha, gerai. Sako, tada antras filtras. Ar šita naujiena gera, teigiama? Ne, sako, žinai, nelabai. Ir tada trečias filtras sako, ar šita naujiena man naudinga, svarbi kažkaip tai. Kaip sako, nelabai. Tai palauk, sako, tu nori man pasakyti kažką, kur nežinai, ar tai tiesa ar netiesa, jinai nėra džiuginanti ir jinai man jokios naudos neneš. Nenoriu girdėti. Tai, žinai, tai mano supratimu išmeti. Pirmas dalykas ir žiūri, žinai, va tokį parvaryti, var tokį filtrą, man tikrai tos reikia žinoti, ar ta žinia kažkaip tai transformuosis į kažkokį veiksmą. Antras dalykas, kur man labai atrodo svarbu, yra Jėzus Kristus pokalbis su fariziejais. Ir fariziejai klausė, Naujajame testamente klausė, žinai, Kristus apie maistą. Ir sako, koks maistas košer, koks tinkamas, koks netinkamas. Ir Kristus atsakymas sako, nesuteršia žmogaus tas, kas įeina, o suteršia žmogų tas, kas išeina. Tai vat, man atrodo, jeigu mes net ir po savo filtrą įleisim kažkokią negerą naujieną, bet jeigu žinau, žiūrėk, mano reikalas yra gera naujiena, mano reikalas, kad žmonėms šalia manęs būtų smagu, mano reikalas, kad būtų vieningi, kad būtų gera emocija, tai aš tą padėjau kažkur, užrakinau, ten įmečiau, žinai, tą, o išleidau gerą. Mano gyvenimo moto, aš taip visada gyvenu. Tik ant manęs pyksta, po to sako, pas ją visą laiką viskas gerai. Ir ten drugeliais viską ir žodžiu. Bet kam? Aš nieko, ar čia duoda triukšmą. Dėmesio daugiau gali susilaukti. Kažkokią, aitrę, sprokstančią ten informaciją pateikus. Dėmesio žmonių sulaukia. Bet kas iš to? Visi reikia, visi ekspertai tada, visi žino, kaip padaryti geriau ir visi tempia vežimą į skirtingas pusės. Būtent, ką mes šnekėjom, gali būti, man atrodo, tik žinai, kad taip dabar aš sakyčiau, kad gyvenimo tie reikalai visi, tai yra maratonas, žinai, nesprintas. Tai tie, kas ten iššoka ir tą dėmesio sulaukia, jau, žinai, iš laiko perspektyvos galim pasižiūrėti, kiek mes tų matėm, kur taip šauna ir užgesta, žinai, įvairiose sferose. Tai, o antras dalykas, va čia, kur man vienas prietelius žydas, taip žinai, sako, kur jūsų yra iššūkis, kad lietuviai kartais nežino, kodėl jie gyvena. Tai jeigu tu pasidarai tikslą dėmesys, tikslas, tai tada, žinai, tai aišku, jo reikia. Ten, jeigu
tikslas kažką padaryti geresnio, kažką pakeisti. Vat man labai gražu, kad ten sako, o žiūrėk, laisvė tai galime pasirinkti padaryti tai, ką privalai. Ir padaryti kažką geriau, kad po savęs, kad mūsų išėjus būtų geriau. Žinai. Tai taip, mano manymu, žmonija lipa į viršų ir daro geriau. Tai tada to dėmesio reikia tiek, kiek kad tu galėtum padaryti geriau. Šiaip galvoju, žmonėms galima sutaupyti šiek tiek laiko apie tą informacinį visą triukšmą ir foną. Pasekit Lietuvos kariuomenės Facebooką, ten kažkas labai gerai jį tvarko, labai gražiai paaiškina, nereiks pusę, labai daug laiko sutaupysit, kur kyla klausimų ir atsidarinėjat portalus, kur neaišku, kas ką aiškina, nebūtinai ten tiesa ir gera ir man naudinga informacija, o ten labai... Ir aš manau, kad dar bus pakankamai smagiai, nes dar toks yra ir žinau šitą puikų karininką, kuris tą rašo ir kas ten, kas jį čia? Ir jį irgi reikia pakalbinti, pasikviesti. Kokia čia pavardė? Aš šitą dabar nežinau, ar gerai. Pasakysiu, Gintautas, Maras Gintautas, jau paskui gerai, surasim tą Gintautą. Mano supratimu, labai padorus ir labai šviesaus proto karininkas. Tai... Gerai, tai dabar taip pradėjom pozityviai ir mes, jūsų paties nuomonė apie ilgalaikį stabilumą Lietuvoje. Mes jį turėsim? Šiaip turim, aš tai jaučiuosi, kad aš gyvenu tam triukšme, bet kaip ir visi susitvarko. Ir ar yra jum viduj kažkokios asmeninės baimės kažkur? Taip aš dabar kaip mysliju baimė, tai yra pats iš esmės tai nuo velnio. Nes baimė tai yra antonimas laisvės. Baimė neleidžia pasirinkti. Ir neleidžia padaryti, nes pasirinkimas to pačiu susijęs su veiksmu. Tai, bet kaip man dabar atrodo, bet vėlgi, aš tokia daug susijęsiu su religija, nes aš esu tikintis ir mano supratimu tai man daug dalykų paaiškina, bet aš manau, kad tas, kas laukia mūsų ateityje, aš dabar neatsistosiu, bet čia tarp kitko, kodėl istorija svarbi, žinai, man tokia vieną kartą papasakojo, sako, žinai, mes galvojam, kad mes einam tiesiai per gyvenimą, ne, žiūrėdami į priekį. Iš tikrųjų, ne. Mesgi nežinom už valandos, kas mūsų laukia. 100% negalim pasakyti, kad būsim gyvi už valandos. Kitaip sakant, kas laukia mūsų ateityje, yra uždengta. Bet mes žinom, kas buvo. Ir kadangi žmogaus natūra iš esmės nesikeičia, kaip aš taip galvoju, šokam kokius 2000 metų į Graikiją, kur biški prakūtė žmonės turintys vergūnės, kur dėl kalorijų nereikia kaltis, sėdi ir tokia pat diskusija turi. Tai man šnekas, tokias pat problemas sprendžia, žinai, taip pat nori būti laimingi, iš esmės, žinai. Tai jeigu natūra nesikeičia, tai tas problemas, kurie sprendė prieš mumis, šiandien irgi, gal biški kitaip, ir karinėse reikaluose mes, pavyzdžiui, visada karo istorija yra labai svarbi, nes dilema, kurią sprendė Makedonietis ir Vytautas Didysis, Žalgirio mūšį, jos yra aktualios šiandien. Žinai. Tai užtat karo istorija ir karininkam tas labai yra svarbu. Tai dabar, kas laukia ateityje, nežinom. Niekas nepasakys. Čia tie, kurie ateina ir ten sako, tai čia keli dalykai, kur feikinių pranašų reikalas. Tai tie, kurie sako, viskas čia paprasta nacionaliniam lygmenyje, tu gali spjauti iš karto veidą, Kašpirovskio lygio šuleris. Paprastų dalykų šiandieniniam pasaulyje nebėra. Antras dalykas, tie, kurie sako, žinau, kaip čia bus, tai irgi šuleris, nieks nežino. Nieks. Nė vienas žmogus pasaulyje nežino. Ypač kariniuose reikaluose. Jeigu Hitleris būtų žinojęs, kai baigsis antras pasaulinis karas, 39 rugsėjo 1 nebūtų atakavęs. Tai va čia tokia specifika su karu, kad karas, ypač su karu, kada jisai pasileidžia, tai ten nieks nenuprognozuos, kaip bus. Bet aš tikrai tikiu, nežinau, tikiu keliais dalykais iš istorijos. Bet Lietuvos istorija. 18 metai vasario 16. 3 tokie, Indri, jūsgi žinot, įsilavinęs žmogus, kad žemė yra plokščia ir stovi ant dramblių. Tai Lietuvos Respublika, mano supratimu, stovi ant 3 dokumentų, ant 3 dramblių.
18 metų vasario 16, 49 metų partizanų deklaracija sąjūdžio vasario 16 ir 90 kovo 11. Kas įdomu, kai visi tie 3 dokumentai pasirašyti ir priima sprendimas, darom valstybę, nes visi kalba apie laisvą Lietuvą. Tai jeigu tuo momentu tu neitum į lažybų punktą ir sakytum, statau už tą projektą, sakytum, durdas, be šansų, nieka nebus. Tai pamoka man iš praeito šimtmečio yra, kada lietuviam visada gaunas, kada darom. Kartais gaunas, žinai, per porą metų, kartais per 50 metų, gali užtrukti. Bet laikas, Albertas sakė, reliatyvus dalykas. Tie, kas stovi prie tualetą, laukia eilėje, žino, kaip laikas kitaip eina. Tai va šito atveju, mano manimo, kur aš tikiu, kad viskas mums gausis, jeigu kelios sąlygos. Pirmas dalykas, jeigu darysim. Antras dalykas, jeigu nesėsim, o darysim kartu. Nes, daugiau, tas pavyzdžiui, 49 metų vasario 16, mano manimo, fenomenalus dalykas. Įsivaizduokit, sueina 8 pasipriešinimo vadai iš visos Lietuvos. Jau Lietuvoje žuvusių virš 20 000 kovotojų. Jau 5 metus okupacija, apie 130 000 lietuvių ištremtų. Šansų jokių. Ir jie susėda kartu, susitarė, išsirenka vyresnį. Ne taip, kad ten, žinai, įsidrasko ir sako, ne, susitarė. Aš žinau geriau. Ne, parodysiu, kaip reikia. Generolas Žemaitis prezidentas, Ramanauskas ginkluotų pajėgų vadas, mes visi, ir jie rašo deklaraciją. Ir jeigu paskaitysi tą deklaraciją, labai kviečiu visus. Iš istorijos labai neveltui mūsų Dainius pasakė, iš praeities tavo sūnus te stiprybė semia. Ir ten, įsivaizduokit, iki 10 punkto jie kalba apie struktūrą, nuo 10 punkto kalba, kokia bus Lietuva. Tai man šiurpas pereina, aš kaip pagalvoju. Žinai, kad žūsi, jie visi 6 iš jų žus tais pačiais metais. Ir jie vis tiek sako, žiūrėk, tokia bus Lietuva. Tai ir jie pasiekė savo. Mes gyvenam tą, už ką jie kovoja. Tai aš tikiu, kad viskas bus gerai, sakau, bet kelios sąlygos. Pirmas dalykas, tai ir ta stiprybė, pavyzdžiui, vakarietiška stiprybė yra paklusnumas, disciplina. Disciplina visada laimi prieš, čia aš kaip labai nedisciplinuotas individas, labai sunku man tą pripažinti. Sunku patikėti, kad politininkai nedisciplinuoti. Visokių čia tokia daug gyvenime klaidų. Kad visi tokie nedisciplinuoti būtume. Visi, žinok, visi tie eina per paukštis, bet grėblio užlipi paukštį vieną kartą, antrą kartą, paskui, taip reikėjo. Tai man tai atrodo, kad viskas bus gerai, bet jeigu jūs, sakau, vėlgi tos problemos jos yra taip reliatyvios, ne, tarkim, vienam ten problemos sakys, latė man ne su be laktozės pienu padavė, ne avižų ten pienu, o su karvė. Kitas sakys, žinai, su prieteliu ukrainiečių šneku irgi karininkas, jisai pargrįžo, prasidėjo karas, metė mokslus Amerikai, grįžo, sakau, kur gyveni? Tai pataikė, sako, žinai, būčiau, kai tik namą turėjom, raketą pataikė, žinai, tai kaip, tai dabar gavom kambariuką, žinai, bet tai, žinai, bendram tam reikale, ten, kaip sakydavo, aš vakar su prancūzų savo tais prieteliais šneku, sakau, lyginant su prancūzų didžiąją revoliuciją, čia yra runda. Laidą remia sutelktinio investavimo platforma Let's Invest. Ramiai ir užtikrintai auginkite kapitalą. O gerai, jeigu kažką galim viešai čia kalbėti iš tų, 3 dalykai, kad darom kartu, tai tas pirmas, kur mes dabar, kas dabar vyksta, ką darot, ką galim papasakoti ir kas nuramina. Žodžiu, kad praeitų tą, kas yra tiesa, kad gera ir mums visiems naudinga žinoti, nes suteikia ramybę. Va čia mano sritis. Tai dar vienas dalykas, kur aš taip dabar vieną klausiau čia, toks atrodo ir geras žmogus ir ten gerų dalykų Ukrainai padaręs, bet jo ten klausė, supranti, vienas dalykas, žurnalistas klausė, o tai kai Amerika nerems, tai Europo ginkluotės užteks, ką duos? Žinai, aš taip galvoju, čia klausimas, pavyzdžiui, manęs paklausų, nežinau. O dabar genetiniai inžinieriai, clip and click, jo efektyvumas gydant prostatos vėžį. Nežinau, sąžininkai neišmanau, ne mano sritis. Atrodo, žinai, padorus žmogus turėtų sakyti, šiandien aš neišmanau. Ne.
leidžia, šneka, aiškina, žinai, ten kalba, tai tokia. Tai dar aš vieną tik tai filtrą įmesiu, kai kalbės apie tuos dalykus, pažiūrėkit, o tai kas čia toksai? Vat jeigu, žinai, karininkas, va dabar Blastauskas pradeda šnekėti apie genetinę inžineriją, kažkas nebegerai. Šuleris, reiškia, vyt lauką arba išjungti ir perėti kitą kanalą. Tai jeigu žmogus ten šaudė su šautuvu kažkur, žinai, ir paskui šneka apie didelius dalykus, apie ten politikas visokias, tai Šuleris, vyt lauką. Dabar, ką mes darysim, ką kariuomenė šiuo metu, kaip už pratybas atsakingi ir kovinį rengimą. Tai pats konceptualus dalykas yra, šiuo metu mes turim problemą, ne? Rusijos federacijos grėsmė Lietuvos Respublikai ir mūsų sąjungininkam. Tada mes turim gynybos planus, kurie tą problemą sprendžia. Ir tas sekantis dalykas, kur kariniuose reikaluose yra kitaip negu, pavyzdžiui, kokiuose statybose versle. Tai verslo kompanijos, statybos kompanijos projektuotojų efektyvumas pasimato, kada jie padaro projektą. Ir statybininkų efektyvumas pasimato įgyvendinant tą projektą. Gerai pastatė, negerai, jeigu ten šulerį neperka niekas, ten skandalai. Mūsų reikaluose, kur paradoksas yra, mes niekad nežinom dviejų dalykų. Ar mūsų planas, kuris skirtas problemai spręsti, yra geras ir ar mūsų statybininkai, kariai, pasiruošę tą planą įgyvendinti. Tai vadina kovinė parengtim. Tai iki 89 metų, iki šaltojo karo pabaigos, vakarų kariuomenės turėjo aiškius labai planus, įsidėstymas Vokietijos teritorijai ir pagal tuos planus labai aiškius veiksmus, ką reikia padaryti, kad sustabdytume rusus. Sovietų puolimą. Aš dabar nesenai su amerikiečiu kalbėjau, sako, aš buvau tada jaunas seržantas, mano darbas buvo Amerikai, gavus signalą per 45 minutės atvykti ir sudėti tankus ant platformos, nes jeigu aš tik tai pavėluosiu, tai tankai nenuvažiuos iki uosto ir tada jų nepasikraus ir jie per 45 dienas neatsiras Europai. Ir tai reikš didžiulius iššūkius. Tai sako, žinai, viskas suriktavota. Tai dabar pamyslimas yra grįžtami tą patį laikotarpį. Tik tai gera naujiena, kitokiu statusu. Pirmas dalykas, siena pasistūmė. Jeigu siena kažkur ten Rubežius ėjo, kažkur nuo Oderio dar labiau į vakarus, tai dabar ties Dauguva. Antras dalykas, nepalyginamai galingesnis. Žinai, tai, ką vakarų kariuomenės gali, technologiniu požiūriu. Ir čia kur yra iššūkis? Mes nesuprantam visos galios. Mes nesuprantam, koks pajėgumas. Vėlgi dėl to, kad karinių veiksmų kol nėra, labai sunku. Tu tada pasakoja, rusas ten pradeda braižyti, filmukus rodyti, čia, žinai, ir visi, tiki. Ir sako, tas pats kaip ir vakaruose. Iš tikrųjų, dabar, kur labai aiškiai pasimatė Izraelio kampanija, oro kampanija prieš Iraną, kur pasimatė, ir Ukrainai pasimatė, rusų aviacijos šūdas, rusų priešlėktuvinė gynybos šūdas, rusų laivynas šūdas, lyginant su vakarietiškai. Jie nesugeba net arti stovėti tenai. Tai va šituo atveju, ką mes dabar darom, tai planas, valstybės ginkluotos gynybos planas. Pats aukščiausias dokumentas yra valstybės gynybos planas, kuris apima visos valstybės. Ir tarp kitko siūlau paskaityti. Tiem, kas nerimauja, vietoj to, kad skaitytumėt kažkokias balabaikas, paskaitykit valstybės gynybos planą, kuriame aukščiausias pareigūnas, jo ekscelencija prezidentas ir prezidentūra yra išleidus, kaip bus vykdoma valstybės gynyba. Toliau po juo stovi valstybės ginkluotos gynybos planas. Šitą jau nepaskaitysit, jis yra slaptas, bet jį mes treniruosimės. Ir mes jau jį treniruojamės. Praėjusią pavasarį tai darėm pirmą kartą ir įsivaizduokit, vienintelį NATO valstybei, mes nuvažiavom pratybą, sakom, mūsų ekscelencija prezidentas buvo ne šiaip kaip atvažiuoja pažiūrėti, kaip tu... Ne, jisai buvo pratybų dalyvis. Jisai realiai sėdėjo, priminėjo sprendimus. Ir jisai, wow, sako, čia amerikiečiai ten kiti, reikia užsirašyti. Aš neužil, kad matysim ir kaimynus panašiai darant. Tai šį rudenį treniruosimės valstybės gynybos planą, vykdysim pratybas, perkūno griausmas, kurios vyks tuo pačiu metu kaip ir Zapad. Paraleliai tai vyks ir čia, ką galim sakyti, bus tokie keli multi-agency. Tai dalyvaus ne tik Lietuvos kariuomenė, bet visos ginkluotosios pajėgos ir dar kitos ir ministerijos ir sumanimas, kad ir strateginė vadavietė vadovaujant prezidento, operacinė vadavietė ir taktiniai vienetai. Toliau multinational.
Tai vokiečiai permeta savo šarvuotą techniką ir atvyksta čia pas mus dar papildomai prie to, kas yra. Amerikiečiai permeta savo vienetus, jūrų pėstininkai laipynas Lietuvoje, oro platformos atskrenda papildomai. Toliau multidomeinas. Tai reiškia, kad tai veiksmai vyks ore, jūrose, sausumose ir dar dvi naujas - cyberį ir space. Space tai ne mūsų, bet mūsų sąjungininkų, mūsų bičiulių. Tai va čia keletas tokių multilerinių pratybų. Ir tos pratybos tęsis nuo rugsėjo pradžios iki spalio vidurio. Ir va tos pratybos, tai daug kas ten sako, tarp kitko, būdavo kartais, mes darydom pratybas ir tenai, vaina koks vyresnio amžiaus žmogus sako, o žiūrėkit, kariai, sako, gatvėse čia pratybas daro, tai karas bus. O tai sakau, kaip policininką pamatot, jūs sakot, kad jūs apvoks. Karys tai yra taika. ir saugumas, ne karas. Tai va čia, manau, pasimatys ir tų karių, nors aišku, pagrindinis dalykas, kur labai dabar svarbu suprasti. Mes buvom karų epochai tokio mažo intensyvumo, kur maži vienetai, tenai 10-12 žmonių. Ir tenai iš apačios daug kas sprendės, labai daug. Dabar labai svarbu viršus, nes didelio masto konfliktai, dideli reikalai. Tai tenai, jeigu viršus, sako, yra toks pasakymas, gera strategija, suprasta taktika yra skausmingas kelias į pergalę. Gera taktika be strategijos tai yra triukšmas prieš pralaimėjimą. Tai va, ką darys Lietuvos valstybė ir ginkluotusios pajėgos ir mūsų sąjungininkai. Tai ir aš manau, kad čia yra pakankamai to žinojimo, kad leistų žmonėm ramiai miegoti. Žinai, ten keli sako, dabar aš ten kelis, jeigu pasiginčiu, ne, mes vis tiek nerimavom. Sakau, jeigu norit, nerimaukit. Gal yra ką nors dar, nuo baimės pasiruošimas teisingas, apsaugo šiek tiek nuo baimės, ne, kad ginkluotasias pajėgas tai ypač, čia esi pasiruošęs, esi ramus, bet visuomeniai gal irgi kažkokiu gali būti iš jūsų pusės patarimų, tie, kur aš vis tiek nerimauju. Ja. Ką jie gali savo, kokias pratybas daryti, kai jūs pradėsit rudenį savo, mes savo. Kuo Indrė, ruoštis? Aš, žinai, dabar taip sunku net pasakyti, nes aš daugiau tuo rūpinus, kaip tos pratybos ir kaip turėtų atrodyti, kaip reikia padaryti teisingai. Kur aš galvoju... Arba kur žmonės gali padėti, pavyzdžiui, kas yra pagalba mūsų kariuomeniai? Tai reikia pačioj pradžioj pati didžiausia pagalba netrukdyti. Žinai, ten yra toks pasakymas apie seksą miesto centre, Turgaus aikštėje. Bet žinai, reiktų pagalvoti. Aš biškai gal dekonstruosiu baimę. Į baimę, mano manimu, visiškai racionalus dalykas. Žinai, žmonės yra, kurie bijo, aš, pavyzdžiui, žiurkių bijau. Žinai, kiti vorų bijo. Žiūrėk, niekaip nesuprantu. Aš nei žiūrėk, nei pelių, nei varų nebijau. Bet yra kažkokia, kiekvienas turi mūsų. Jūs kažką turėsite. Sakysiu to, atsiprašau. Kažkokią baimę turėsi. Žinai, racionalią. Žinai, tai su baime, kuri yra reikalas, kad labai sunku, matai, racionalią problemą spręsti racionaliai, žinai, ko gero vargo apais, žinai. Man tai atrodo, kad nuo baimės, nuo visų reikalų padeda, žinai, sako, kaip ten latiniškai, aš nebeatsimenu, kaip skamba, bet lietuviškai išverstus melstis ir dirbti. Tai, žinai, pasimelskit, nueikit į bažnyčią, tikėkit, kad Dievas mus myli ir rūpinas mumis, o antras dalykas, eikit dirbti. Užsimkit, nėra ko dirbti, žiūrėk, šiukšlės, sutvarkyk, išeik miestą gražesnį, kaimą padaryk kažką gerą, žinai, naik kažkokį labdaros, ten kažkokią akciją. Tai užsim kažkuo, o ten tie, kur ten skaita, žinai, ir buvo toksai Ifa ir Petrovė, ten viskur apie sermėginę tiesą vis galvoja ir konceptualias problemas sprendžia, žinai, tai buvęs specpajėgų vadas McRavenas, sako, Harvard'e ten kalbėjo, jo tokia graži kalba, sako, o jūs išeinat, sako, dabar ir Harvard'o ir norėsit keisti pasaulį. Sako, mano pasiūlymas pirmas, pradėkit keisti pasaulį nuo savo lovos. Pasiklokit ir mano kiekvienos dienos darbas, labai niekad nepraleidžiu šito darbelio. Aš tai visai būna, aš šiandien prisipažinti atsikėliau, pažiūrėjau, reiks tikriau, nes mes kaip mokėmės
mes karo akademijoje, tai rūpužė reikėdavo tą lovą labai viską išlygyti tos lentelės ir kartais ta rezistencija. Bet man tai atrodo, kad jeigu pats pirmas dalykas, mylėkim savo valstybę, pasitikėkim savo valstybę, tikėkim, ką darom. Antras dalykas, tai pasižiūrėkim aplinkui, ką aš galiu padaryti, bet tik tai kartais, kai tenai, ir dabar, kas man atrodo labai svarbu, tai pasižiūrėkim irgi, ar tikrai tie patarimai dabar jau žinai, ir kartais tas, kad Latvijos yra, tu sakęs, klausiu tokio kolegos tarnavom NATO štabe, sakau, kaip šitas vyras geras, sako vyras, bet sako, to atsargiai, gali padėti, kai nereikia. Tai va to tokio irgi, žinai, pagalvot, kad, žinai, aš kaip mašiną nuvarau į servizą, tai nelendu kitanai sukinėti niekam. Degu tvarka, tie, kurie išmano. Ką daugiau, nežinau. Man prieš nusprendžiant investuoti per Let's Invest platformą buvo svarbu atsakyti į kelis klausimus. Pirmas – rizika. Let's Invest siūlo konservatyvę riziką užtikrintą įkeistų nekilnojamojų turtų. Antras, kad aš galėčiau pasitarti. Let's Invest siūlo profesionalų gyvą pagalbą. Na ir trečiasis, kad būtų tikrai paprasta. Investavus per Let's Invest platformą, jūsų investuoti pinigai ir palūkanos sugrįš jums į tą pačią sąskaitą, iš kurios investavot. Ar gali būti paprasčiau? Yra dar žmonių, kurie iš tos baimės savo, kad neramu, ima galvot, kad gal čia reikia parduoti visą turtą Lietuvoje, čia išsikraustyti savo šeimą, čia vežti kažkur. Daug kas ir kraustosi ten, Ispanijas, ten dar kažkur. Kokį nors patarimą tiem žmonėm turėtumėt aš? Aš taip, žinai, ko gero, kuo graži mūsų valstybė ir kuo graži tai, ką mes turim, kad laisvė, tai žmogus turi galimybę pasirinkti. Pratęsiant ją, padaryti tai, ką privalai, žinai. Man taip atrodo dabar, kad, žinai, čia Linas Idzelis yra taip tokia gražia mintis, sakęs, numeris visi numeris, memento mori, žinai, Kamandulito sako. Pabėgti, pasitraukti, man atrodo, žinai, čia kaip kam atrodo, žinai, kiekvieną šito atveju priima sprendimą pats. Man atrodo, kad šiuo metu, kad mes tikrai turim nuostabią valstybę, turim labai fainų žmonės. Čia tas, kaip aš šneku su tokia frustracija apie tą aktyvumą kartais, tai bet čia iš tikrųjų gražu, nežinai, rūpi. Ir labai daug kuriems žmonėms rūpi ir nori padaryti ir kaip čia padaryti geriau. Tai čia mano manimu, tas kiekvienam lietuvis lypi vytis. Jeigu, žinai, ten vakariečiai labiau vakarus nuo mūsų, ten, žinai, ten, jau užteks čia mano dėžutė, čia lietuvių reikia. Tai tas yra gražu, žinai. Tai mano manimu rodo tą, gerąją prasme imperinį mąstymą ir tokį norą daryti. Bet, žinai, patarimo aš neduosiu, aš galiu pasakyti, kaip man atrodo, kaip aš galvoju, žinai, tai pirmas dalykas, tai aš ne vieną tą esu matęs emigravusi 44 metais, tų vyresnių žmonių, žinai. Man atrodo, kažkoks toks, žinai, biški tokia širdgėla yra. Ir aš taip ne vieną ašarą mačiau, kaip pasakojom, žinai, kas buvo. Ir jie, žinai, sako, mes iki 48 metų tėveliai nesimokino anglų kalbos, nes čia tik trumpam. Grįšim. Žinai, tai tas mūsų manimas buvo atsitraukiam ir grįšim vis tiek čia mūsų kraštas. Vidūnas ką sako? Žinai, kad šiaip žmogui smagiausia gyventi toj vietoj, kurios garsus, kvapus, lytėjimus jis išvydo nuo vaikystės. Berods 4 Dievo įsakymas, taip jau, žinai, einant į judaizmą, sako, gerbk savo tėvą ir motiną, kad laimingai gyventum krašte, kurį aš tau skyriau. Žinai. Tai kodėl mes čia? Kodėl kokioj Gambijai gimėm? Arba Liuksemburgė, tai gimėm čia. Kažkokie, žinai, kažkodėl taip bakstelėjo, kad būtume čia. Ir kad rūpintumės, darytume geriau, kad tas kraštas būtų gražesnis, geresnis, sėkmingesnis.
Bėgt galim, šiaip pabėgiot fain, aš kartais prisiverčiu, bet gal tada pabėgiot Lietuvoje, ten maratoną prabėgi ir nereiks kur bėgti. O žinai, atsakymus sakau, čia kiekvienas nuspręs ir ko gero labai yra, taip, galbūt ir būtų negerai, nes mes buvom tuose santvarkose, kur visi masto, va tos tiek nacionalsocializmas, tiek komunizmas, visi vienodai. Visi vienodai ir kažkas nusprendžia viršai. Ar kitko, dilema, kur aš galvoju, kodėl labai blogai tos visos totalitarinės. Todėl, kad pagal krikščionišką supratimą Dievas sukūrė žmonės laisvus pasirinkti. O ten ateina kažkokia partija ir sako, važiuok, o aš tau pasakysiu, kaip reikia. Kukurūzų sodinti ar kviečiu, žinai. O aš tau pasakysiu, kokius plaukus auginti, kokią muziką klausyti, žinai. Tai jeigu Dievas neriboja žmonių, žinai, ir leidžia jiem rinktis gerą ir blogą, žinai, tai kokia velnio, kas čia gali taip kitas tą padaryti, žinai. Ir mano manimu, kas su vergais būdavo, žinai. Senoviai žmonės patys prasiduodavo vergyje. Nes jeigu aš negaliu savęs išmaityti, aš ateinu pas tavį ir sakau, žinai, žiūrėk, nebeišmaitinu savęs. Žinai, 3 metam aš būsiu vergas tavo. Tai ką reiškia? Kad tu man pasakai, aš prarandu teisę spręsti ir pasakai, va šiandien kelsimės 8, eisi tenai. Žinai, ir tai nebeturi pasirinkimo laisvės, nebeturi va tos Dievo dovanos, kurią davė mum, galime pasirinkti. Tai va, tai pasirinkimas yra, man atrodo, kad pasirinkimas yra dar su biškė atsakomybė. Atsakomybė už ten, kur mes gimėm ir kur mes esame. Ir dalis tos atsakomybės yra investicijos į gynybą, kur tokia tema iš visų pusių aptarinėjama. Apie investicijas į gynybą. Kaip jos atsiperka, kiek tai... Kalvat šitą, norėčiau irgi kažkaip pozityviai pakreipti, nes tokia tema, kad čia dar reikia, su dideliu triukšmu. Tai ramiai paklot pagrindą, kad mums reikia įvairiom formom į tai investuoti. Arba nereikia, nežinau. Manau, kad reikia. Man tai, Indrė, keli dalykai, kuriuos aš irgi čia pasidalinsiu tokiuose pamyslimuose. Matai, pirmas dalykas, kur dabar mes kartais irgi susidurėm, visi šneka apie įrankius. Įrankiai darbė svarbu, žinai, kur yra iššūkis, bet čia biškai einu iš šoną ir iš toliau. Pats svarbiausias yra dalykas ne įrankiai. Gerose rankose virvė stovi, toks pasakymas, tai svarbiausia, kaip jos naudoja. Tai kartais mes labai susikoncentruojam ir mėgėjai mėgsta, žinai, nusipirksiu, žinai, gerą įrankį ir tada viskas bus. Nieko nebus. Mes galim turėti dabar geriausius įrankius, sakykime, stalius. Atapsim staliais. Netapsim. Arba, žinai, simfoniniam orkestre. Galim turėti Stradivariaus smuiką. Ar tai reikš, kad mes galim groti nacionaliniam orkestre? Ne. Greičiausiai ilgą laiką ne. Bet jeigu turėsim gerą discipliną, bingo, užsispyrimą, valią. Ir kaip Benediktas Vanagas 10 000 investicijų valandų. O tada jo, tada, ko gero, net ir nelabai svarbu, ar smuikas bus geras, jau, žinai, sakys po 10 000, bingo. Tai triukas yra, kur dabar labai dažnai einama į priemonės, triukas iš tikrųjų yra, kaip tu jas naudoji, visą naudojimo metodiką. Ir čia dėl to karo mokslas yra, dėl to labai daug tų reikalų, žinai, sakau, galim dabar formulę atvaro, ar tu važiuosi formulę, nevažiuosi, žinai, ir ilgą laiką nevažiuosi. Arba krepšinį kamuolį, gausi gerą ir kedus. Čia ir valandos man jau nepadės ir disciplina. Na tai va, tas yra toks pamastymas, žinai, kur viški skaičių, žinai, nuo 3000 pakartojimų atsiranda raumenų atmintis, nuo 10 000 Benedikto Vanago pamyslimas atsiranda profesionalumas. Tai aš taip perku šitą, žinai, tai va 10 000 valandų, kai investuosi, tai tada jau ir su prastesnė priemonė. O čia istoriškai, kas tarp kitko buvo, kada prasidėjo operacija Barbarossa 41 metais, vokiečiai ją pradėjo turėdami apie 3400 tankų. Sovietai turėjo apie 20 000, žinai. Bet rezultatas, žinai, nepalyginamas. Tai va, tai dabar ar reikalinga investicija į kariuomenę, žinai, va čia, jeigu tai pažiūrėsim tą kreivį, ar kas nori, pasižiūrėkit, kiek buvo investuota į kariuomenę. 14 metais 300 milijonų. Žinai, tai įsivaizduokim, 30 metų bute nedarėm remontą, paskui staigiai atvažiuoja svečiai, oi, puolam daryti. Tai tų investicijų rūpužė kiek daug.
kiek visko reikia. Reikia, atrodo, ir grindis, ir sienos, ir elektrą, viską reikia tvarkyti. Mes taip sėdimo, atsimins, tokiam su pulkininku Danu Mackūnu ir taip žiūrim tą kreivį ir, žinai, sako, 300 milijonų. Kaip mes tada išgyvenom? Žinai, kažkoks fenomenas, žinai. Tai ilgą laiką į saugumą mes neinvestavom, manėm, kad nereikia. Pamyslimas buvo, kad visur skraidys rožiniai flamingai ir John Lennon daina Imagine all the people living in the peace bus šių dienų realija. Pasirodo žiauriai naivu. Žinai, o čia naujas pasaulis, kad kiti sako, o čia dabar tai kitaip jau. 6000 metų nebuvo kitaip, dabar kažkaip kitaip. Tipo prievartos nebeišgyvendinsim, žinai. Tai mano supratimu reikia ir kur dabar yra toks įdomus dalykas, tie, kas domis, jeigu norite, tokie pasižiūrėkit skaidrę, increase of lethality and dispersion in the battlefield. Sorry, aš naudoju čia anglų kalbą, bus lengviau. Bet jinai rodo, kaip iš esmės kinta priemonių mirtingumas mūšio lauke. Karinėse reikaluose pagrindinis tikslas yra sužaloti priešininką, nenudobti. Nudobimas yra force majoras šiaip daugumą atveju. Dabar ir ten yra tokia lyginamoji analizė, kalbanti nuo 400 metų prieš Kristų. Tai jeigu mes turim, tarkim, ietį, su ietį galim sužaloti per valandą 8 žmonės. Su šiuolaikinė artilerijos sistema galim sužaloti apie 100 000 per valandą. Žinai. Tai ką tai reiškia? Jeigu prieš 400 metų prieš Kristų, prieš mane, nes aš super geras, kaip šitas, kaip Bruce Lee, žinai, su ietim, bet prieš mane ateis 10 per valandą, nieko nepadarysi, mane nugalės. Šiandien, jeigu aš super geras, ateis 800 000 ir aš turėsiu artilerijos sistemą, aš juos nušluosiu. Tai aš čia suprimityvinu, bet reiškia, kur gera naujiena, mažiukas gali padaryti labai dideliam žalą, jeigu turės tinkamus įrankius ir, aišku, jeigu mokės juos naudotis. Žinai. Tai čia, sako, yra toks pasakymas, kai Koltas, bet ilgą laiką, žinai, Koltas atrado revolverį. Revolverį, kuris buvo pakankamai lengvai funkcionuojantis, keli šoviniai ir tai va tas, ant Kolto, sako, kapą užrašė žmonės, netikrinau, ar tikrai tai, bet užrašė, Dievas nesukūrė žmonių lygio, bet Koltas juos sulygino. Nes Wild Wild West, žinai, tarp kaubojų, nesvarbu, ar didelis kaubojas, ar mažas, svarbu, kuris pirmas įsitraukė yra Koltą ir kuris iššovė. Tai ką reiškia, tai kad dabar mes keletas dalykų. Priemonės, ir va čia Izraelio geras pavyzdys, tinkamos priemonės vakarietiškos, nes vakariečiai ištobulinę yra prievartos meną ir instrumentus iki tobulybės. Nė vienas taip arti nestovi, kitos šalis. Tai mes turim prieimą prie tų didžiausių technologijų. Jeigu, žinai, taip minus, kiek čia dabar 800 metų mes su kuoka ten daužomės prieš ryterius, žinai, ir ten, sako, iš kur vokietis, žinai, pavadinimas. Žemaitį, žinai, pirmas susidarimas su kryžiuočiais trenkė su kuoka į šarvą ir sako, vokiets. Tai dabar jau turim prieimą prie visko, kas yra geriausia. Žinai, tai mano manimo ilgą laiką buvo taip, kad aš kaip pradėjęs tarnybą Lietuvos kariuomenei, Lietuvos valstybei 95 metais, tai taip jaučiau, kad, žinai, ilgą laiką tai buvo, kam jūs čia esat, kam jūsų čia reikia. Ir, žinai, yra norit žaisti karą, tai žaiskit, žinai, tai nefinansavom tos kariuomenės ir nerūpėjo tai nacionalinio saugumo reikalai. Gali toliau, jeigu taip gali tęstis, tik tada rizika, ta didesnė, kur ten draudimą, tas pats kaip su draudimu, ar labai norim be mašinos draudimo važinėti. Tai man atrodo, kad investuoti reikia ir jeigu, žinai, kaip vienas aiškino tikėjimo svarbą, sako, jeigu mes tikim Dievą ir gyvenam pagal principus ir Dievo nėra, tai mūsų mirties atveju iš esmės niekas ir mūsų gyvenime ir po mirties niekas labai nesikeičia. Vis tiek mes gyventume daugiau mažiau tvarkingai pagal tos pačius principus, tik tai tiek, kad po mirties niekas nelaukia. Bet jeigu tikim ir Dievas yra, tai po mirties drastiškai keičias. Tai praktiškai yra tikėti. Žinai, tai šito atveju irgi saugumo praktiškai yra investuoti.
žinai. Ar šitą, ar galim praslyst kažkaip, gal ir galim, žinai, bet jeigu įvyks, o šalia ta mūsų tas kaimynas tą zlastį turi ir durnumą. Kas baisiausia, va tas rytus kaimynas, Rusija, mano manimu, didžiausia problema, kai jie durniai. O čia kaip Eichmanno keisą tyrinėjo, sako, didžiausias blogis yra durnas. Blogis nėra racionalus, nes jeigu būtų protingas, nebūtų durnas. Mūsų nusikaltėliai yra durniai, in the big term. Negeras žmogus yra durnas. Čia va ta frazė banality of evil. Tai nuo durniaus reikia saugotis, kad neuždegtų visų, o priemonių yra. Tai man atrodo logiška. Logiška, kad ypač kada, ir va čia istorija, vėlgi pavyzdžiai pasižiūri iš šoną, tai mane vat mūsų prieteliai, mano supratimu, vat, po Izraelio prezidento vizito galim sakyti, tikrai mūsų prieteliai, o žydai kažkada sakė, nu sako, lietuviai šūdai jūs čia malat, nes jūs neinvestuojate į kariuomenę, sakau, tai kaipgi Rusija 140 milijonų, sako, pas mus 120 milijonų arabų. Gerai, sakau, nu tai sakau, nėra tada strateginio gylio, žinai, atvažiuok, sako, pas mumis. Ir tu supranti, kad, žinai, daug prastesniam sąlygom, jeigu paėmė, darė, tai pasidarė. Žinai, o šitą, tai man atrodo, kad ir mums reikia daryti. Ir žydiškas pasakymas, pabaigsiu paskutinę, naseva nišma. Padarysim ir suprasim. Kaip Dievas davė įstatymus, tautos sakė, nereikia, nesuprantam, nereikia. O žydai pasakė, padarysim ir tada suprasim. Tai daug dalykų reikia tiesiog daryti ir paskui tai supratimas. Labai gerai. Nu ir pabaigai, gal apie asmeninės kokias investicijas, kur, čia gali būti ir kur laiką investuojat, ar ten ir savo kokius finansus, kaip įsivaizduojat senatvę, kur investuojat? Vakar turėjom tokį pokalbį su savo šefu investicijos, aš tai sakau, į Johną Walkerį ir Blue Label investavau. Sako, geriausia investicija. Ne, matai, su to kariniais reikalais tų investicijų labai daug nepridarysi, nes nėra labai daug ten tų. Nei laiko laisvo yra, kurį gali investuoti į žvejybą kokią. Ir lėšų, jeigu jau kalbam apie investicijas. Tai, bet man tai dabar, kas labai patinka, aš pats gyvenu kaime. Ir dar tvarkau tokias sodybas. Tai va dabar esam papasakosiu ir pakviesiu visus atvažiuokit, gegužinės bažnyčiai, investiciją padarėm, atstatėm Didžiosios kovos apygardos su Rugilė Grendaitė, padarėm muziejų, kuriame įsivaizduokit bažnyčiai yra buvusi Didžiosios kovos apygardos Žalio velnio štabo vieta. Ir tenai pasakojam tokią edukaciją, vedam per simbolius, vat kas vyko, tai kaip suprantam tas 44 metais ir kas yra gražaus, kas va tenai, kur mes galim pasisemti, iš praeities tavo sūnus tai stiprybė semia. Toliau vieną investiciją turiu dabar padaryti bažnyčiai tradicinio lietuviško drožinėjimo meno muziejų. Ir kas mūsų įdomu, pavyzdžiui, pas mus mes pačioj pradžioj priešinomės ilgą laiką krikščionybei. Vat Brunono, mano didžiausia strateginė klaida, Brunono nužudymas. Nes Brunonas nešė religiją, o kišeniai dar buvo įsikišęs Vilniaus universitetą į fauną ir skrydį į Mėnulį. Žinai, tai, bet paskui Ražeikas labai taip mums sugulė tie, žinai, ir Rasas sugulė su Joninėm, Kūčios sugulė su Kalėdom, Vėlinės sugulė su Šventų dieną, tai žinai, tai taip gražiai persipynė pas mus tie dalykai, vienas kitą mano manimu papildo. Tai va, noriu papasakoti, turiu tokią kolekciją drožinių ir noriu tą parodyti. Dar tokį parką turite idėją padaryti. Ir dar sakot, va, čia nėra kur investicijų nėra. Labai daug ir jos visos labai gražios, visos į Lietuvą. Nu taip. Nu, tik tai investicija dažniausiai, kai mato, žinai, ten mano prietėlis, ten, kur jau, žinai, rimčiau pinigų žiūri, sako, o tai kaip čia su tais atsipirks? Ne, šitą nežinau. Tai gal ne viskas yra pinigais, nepamatuojama. Man rami senatvė gal nebūtinai turi būti turtinga Ispanijoje. Aš geriau Lietuvoje, mano Salakas kaimas irgi, kur mylimiausia vieta Lietuvoje. Ir dar šalia Visaginas ir Zarasų rajonas. Saugom. Ten mano pensija. Tai ir gražu, man atrodo, kad dabar aš vakar tais prancūzais važiuoju, žinai, ir išvažiavam iš Vilnius
ir paskui sustojom prie Dūkšte, nuėjom nusipirkti mėlynių, ten, žinai, daržovių, nes važiavo į sodybą. Ir sakau, kaip Marian, ta mano prietelių žmona, sakau, kaip čia atrodo. Nu, sako, žiūrėk, pirmas dalykas, kiek erdvės. Kiek pasim, žinai, neužimta. Antras dalykas, sako, pas mum, pavyzdžiui, išvažiuoji, tai sako, išvažiuoji iš miesto, bet paskui, žinai, vis tiek dar tie suburbai, o čia, sako, taip, perjungia kažkas. Ir žalia, miškai, pievos, kloniai, taip man irgi, ir man visas tas kraštas, tie ežerai, ten, taip tai gražu, taip gera. Irgi labai, aš tai nuo Radviliškio krašto, tai pas mane taip kaip stebėsi, kaip žiūri į visas pusės, bet irgi tas toks, gražumas yra, bet man atrodo, kad tas gražu daryti. Ir kur aš galvoju, tas aš visus tus muštinių sportus, kai sportavau, tai taip ateina tas supratimas, kad duot smagiau negu gauti. Tai dabar iš tų muštinių sportų išėjus, visas tas smagumas irgi yra, kai duodi kažką, kai padarai kažką kitiem, kažką gero, tada tas reikalas biškis smagesnis. Jeigu tai pažiūrėsim, žiūrėkit, didžiausi investitoriai. Buffettas, Gatesas, žinai, man atrodo, Bezas irgi kalba apie tai, kad, savo kapitalą baigsim, išdalinam, atiduodam. Ir tas toks yra pamastymas, kad sako, šiaip bagotam numirti. Bad style. Taip, vadinasi, čia ten dar kita filosofija die with zero, kur jeigu mirėjai ir dar tavo sąskaito yra pinigų, vadinasi, tu išvaistei savo laiką ten dirbdamas vien darbui, kurio nėra. Vaikam padėti reikia, kai jie baigia universitetus, kai baigia verslą startuoja, jam kam tas palikimas, kai jiem ten 60 ar ką jau, Taip. Tai logiškiau čia užsukti, pačiam išgyventi ir savo šaliai duoti. Taip. Čia, kur mums davė žemę, tą ir saugokim. Čia ta gera, dabar aš išmokau, die with zero. Kur nežinau. Bet čia irgi tas toks, gal ne visiems... Man ranka, nereikia. Vaikam gali nereikia. Gal ne visiems čia tas sektinas, nes kur kas atsitinka, žinai, viešas sektorius ir karininkai, mes ten, aš ten vieną kartą su vienu kalbu ir ten kalbam pėsninkų mašinas apie tankus ir sakau, brangu. Sako, kas to? Verslininkas, tu išmanai tavo reikalas kariauti. Apie pinigus, sako, tu neišmanai. Tai čia to su finansais, tai mano pamyslimai, tai taip reikia atsargiai. Taip, bet aš taip ir kreipiau, kad šiandien mano toks noras buvo, kad investicijos jos nebūtinai turi būti tos, kur vien uždirba pinigus. Kitos uždirba investuotas laikas į labai gražų tikslą, kad Lietuva būtų gražesnė, saugesnė, gražesnė, geresnė. Su saugia ateitim. Kur tie, kas išmano pinigus, tegu uždirba tų pinigų. Mes visi pasidalinsim. Bet čia kas ir gražu, kad, pavyzdžiui, mūsų verslas, pažiūrėkit, pernai metais, pavyzdžiui, mūsų verslas susirinko, nusamdė pačius tokius į atsargą išėjusius amerikiečių generolus. O pavyzdžiui, 4 žvaigždžių generolas Breedlove, tai buvo Secure vadas, viso NATO vadas karinis. Jį pasamdė lietuvių verslininkai tam, kad jisai patartų, kaip čia modeliuoti, kaip Lietuvai reikėtų modeliuoti pajėgumų vystymą. Generolas Hodžesas. Tai čia super gražus dalykas, kur mes, taip sakau, man taip, ir kiek man yra tekę su jais bendrauti, tai žmonės tikrai darantis, kur galėtų, žinai, sakyti, žinai, ne mūsų čia reikalai, bet labai daug dūšios idėja ir kad, reikia, sakau, mano manimu, yra labai daug dalykų, kuriuose galime didžiuotis. Mūsų verslu, mūsų žmonėm, mūsų, kurie tikrai daro ir duoda. Neima, bet, žinai, ne tik ima, bet ir duoda. Nes duot yra kur kas geriau. Smagiau, tai žino visi. Let's Invest. Ramiai ir užtikrintai auginkite kapitalą.